Aldoną Kerpytę Švento Pranciškaus onkologijos centre šaukia tiesiog Aldute. Ji šio centro vadovė ir siela. Moteris gydytojus onkologus pažįsta asmeniškai. Aldona daugiau nei 15 metų kovojo su klastinga liga, o dabar drauge su savanoriais padeda kitiems. Metų klaipėdietė apdovanota ordinu už nuopelnus Lietuvai Riterio kryžiumi, tikėjimą gyvenimu ligonių širdise ir toliau žiebia nepaisydama titulų. Tačiau be vilties bėgimo ir jo remėjų, be jūsų paramos, tai būtų sunkiai įmanoma. Todėl kiekvienas prisijungęs yra vilties nešėjas. Kiekvienas vilties sodininkas. Kviečiu ateiti ir bėgti. Vardan tų, kuriems reikia vilties. Vardan manęs, vardan draugo, vardan palikusi šį pasaulį. Vardan atminties tų žmonių, kurie mums brangus ir jau jų nebeturime. Ateikite vardan tų, kurie trokšta gyventi. Ateikite bėgti ir bėgdami. Parodykite, kad esate kartu su mumis, kad stiprinate mus, kad mes ne vieni. Mums reikia jūsų bendrystės, draugystės. Būkime kartu. Mes nenorime būti vieniši. Jūsų meilė mus išgydys. Jūsų parama mums yra labai reikalinga, kad galėtumėm dalinti su kitais šitą viltimi. Vilties bėgimo trasa šiemet išaugo iki pusmaratonio, kartu daugėja ir bėgimo dalyvių. Brolis pranciškonas Benediktas Jurčys 9 metai kviečia į bėgimą, kurio dalyvius jungia kilnus tikslas ir geros, nesuvaidintos emocijos. O jūs ar prisiminate Baltijos kelią? Ar prisimenate, kai visi stovėjome susikabinę rankomis? Kviečiu į vilties bėgimą apsikabinti. Atvažiuokite į Klaipėdą ir dalyvaukite vilties bėgime. Švento Pranciškaus onkologijos centrui pernai vilties bėgimo metu pavyko surinkti daugiau nei 60 tūkstančių eurų. Prieš 2 metus atidaryta ir kasdien auganti bei gražėjanti paramos centrą jau aplankė daugiau kaip 5 tūkstančiai pagalbos ieškančių ligonių ir jų artimųjų. Jiems buvo suteikta apie 10 tūkstančių įvairių nemokamų paslaugų. Onkocentrą virtualiai per šiuos metus jau aplankė daugiau kaip 20 tūkstančių žmonių. Vilties bėgimas yra svarbiausias labdaros renginys, be kurio Švento Pranciškaus onkologijos centras neišgyventų. Gegužės 15 dieną apkabinkime viltį drauge. Bėgikų registracija 5 starto vietose vyks nuo 11 iki 13 valandos. Iš ankstinė registracija vilties bėgimas. LT. Dėmesio. Prekybos centre Akropolis registracija atšaukta. Gegužės 11-14 dienomis bėgikų registracija vyks lengvosios atletikos manieže. Taikos prospektas 54. Gegužės 11-13 dienomis nuo 14 iki 19 valandos. Gegužės 14 dieną nuo 10 iki 19 valandos. Ačiū.